Kodėl turėčiau tikėti Bibliją, o ne Koranu? Ar aš tikiu Bibliją vien dėl to, kad esu krikščionis? Ne, nes manau, kad yra daugybė priežasčių pasitikėti Bibliją ir nepasitikėti Koranu. Pateiksiu 5 priežastis. Pirmiausia, rankraščiai. Mes turime tūkstančius senovinių Biblijos rankraščių. Mokslininkai amžiai studijavo Biblijos rankraščius ir dėl jų darbo galime būti visiškai užtikrinti, kad šių dienų Biblija yra daugiau ar mažiau tokia pati, kai ji buvo parašyta savo laiku. Kaip Koranas, mes negalime būti tokie tikri dėl šios problemos. Pagal islamo istorikų 644 metais trečiasis musulmonų kalifas po Mohamedo mirties kalifas Utmanas įsakė sudeginti visus Korano rankraščius, kurie nesutapo su jo turima Korano kopija. Dėl šio rankraščių deginimo mes negalime žinoti, kas buvo parašyta sudegintose rankraščiuose. Ir negalime būti tikri, kad dabar mūsų turimi tekstai lygiai tokie patys kaip Mohamedo Koranas. Antra, Koranas pats netitinka savo standarto. Koranas teigia, kad yra Dievo žodis, atsiųstas tiesiai iš dangaus be jokio žmogaus įsikišimo. Jį parašė Dievas. Bet kai akademiškai nagrinėjame Koraną, ką aš dariau savo disertacijoje, galime rasti labai daug žmogiškumo pėdsakų. Jis netitinka savo standarto. O kai Biblija? Krikščionis visuomet teigia, kad Biblija yra Dievo žodis, bet įkvėptas per žmonės ir nieko nuostabaus, kad Biblijoje randame daug žmogiškumo. Bet stebina tai, kad 66 knygos, kurias parašė 40 skirtingų autorių, per 1500 metų skelbė visiškai nuoseklę žinę. Biblija atitinka savo standartą, o Koranas – ne. Trečia, Bibliją galima patikrinti istoriškai. Kai Biblija, ypač Naujasis Testamentas, kalba apie istoriją, apie vardus, vietas, datas, karalius, valdovus, visą tai galime palyginti su kitais istoriniais šaltiniais ir matome, kad tai sutampa. O Koranas yra visiškai atsietas nuo istorijos. Tarif Khalid, žymus musulmonų akademikas, teigia, kad Koranas yra metaistorinis, jis nesusietas su istorija. Ketvirta. Bibliją galima patikrinti archeologiniu būdu. Galima kasinėti artimuosiuose rytuose, Palestinoje ar Izraelyje. Ir dažniausiai tai, kas būna randama, sutampa su tuo, kas aprašoma evangelijose. Archeologija patvirtina Bibliją, bet ne Koraną. Ir galiausiai, Koranas klysta egzistencinė prasme. Koranas sako, kad žmonės iš esmės geri. Viskas, ko reikia, tai laikytis Dievo įsakymų ir pasaulyje viskas bus gerai. Į tai aš atsakau, apsižvalgykite. Paskaitykite laikraštį, pažiūrėkite žinias, pažiūrėkite, kokia pasaulio būklė. Ar žmonės iš esmės geri? Ne. Kažkas mumyse yra stipriai blogai ir mes turime tai pripažinti. Koranas to nedaro. Kita vertus, Biblija labai atvirai kalba apie žmonių būklę. Jis sako, kad su žmonėmis nėra gerai. Jis kalba apie nuodėmę, kuri mus atskiria nuo Dievo ir greuna mūsų tarpusavio santykius. Ir pasakoja, kad Dievas padarė per Jėzų Kristų, kad išspręstų šią problemą. Biblija teisi egzistencinė prasme. Štai 5 priežastys pasitikėti Biblija ir nesekti Koranu.